pelnyta. Russellas priėmė labai drąsų ir rizikingą sprendimą, bet jis priėmė tą sprendimą, kurį jam iš tikrųjų lėmė pergalę. Ir labai užskaitau šitą... Kad ir kiek mes bestumtume ant Russello, šį kartą pelnytai, va čia va yra, nepalyginsi su Piastrio Vinu. Važiavome apie Ferrari, apie šią Leclerc'o. O jie buvo šias lenktynės? Jie buvo šias lenktynės pasirodysius, jie atvažiavo. Jie atvažiavo į Belgiją. Vienintelis dalykas, kur tu gali greitai suleisti pinigus ir greitas rezultatas, tai yra Amazonas. Užsisakai ir gauni kitą dieną. Esame grinai spa kvalifikacijos ore. Jo. Kada čia buvo ta lietus, belia kokie? 22, kada neįvyko lenktynės, ne? 21. 21, Jau. kada pralėjo, tai čia va ir pas mus. Medžiai virsta, miestas kesta. Čia yra mūsų žiūrovams papasakot, kad tai yra pirmadienis, Vilnius. Čia tas pirmadienis. Čia tas pirmadienis. Jo. Kuriame lyja, mes pasislepiam ir turime nuostabų savaitgalį, apie kurį yra ką pasišnekėti. Yra ką pasišnekėti iš tikrųjų. Jo, labai netikėtas lenktynės iš daug pusių, iš tikrųjų. Toksai. Iš tiesų, galim Papil. Sorry. Jo. Galim biškai grįžti prie mūsų prieito podcast'o. Ir mūsų, gerai, galim pavadinti mano predictionai visiškai nepasiteisino. Nepasiteisino. Tai Perezas P2, Jo. Tsunoda nowhere. Jo. Abidna šiaip iš tikrųjų. Bet vis tiek išsipildė basically Perezo predikcija ta pati, kad jisai finishino P8. Nu. Jo, realiai. Ta prasme, mes ir žengėm, kad bus P8. Nu, Arba iškris Q1, žinai, tipo... Arba bus P8. Kaip ir sakiau. Nu, tipo... Ne kaip ir sakiau, bet... Sušalo mūsų pica, bet... Taip. Paimsi kol dar. Šį kartą grilio nebus, šį kartą pasiėmėm tiesiog maistelio, pasislepiam nuo lietaus. Ir ką norėjau pasakyti? Perezas nebesvarbu, kur jisai qualifying. Jisai gali qualifying P17, Jo. jisai finishins P8. P8, jo. Ar jisai qualifying P2 ir jisai bus tiesiog lėtesnis. Jisai tiesiog mid-teamas, mid-driveris. Midfieldas. Nu, iš tikrųjų, tai tas jo kvalifikacinis į antrą poziciją, jis buvo ganėtinai įspūdingas. Prasme, nu, sakyk, ką tu nori, bet jau visi buvo nurašę. Nu, aš taip dar turėjau tokios naivios vilties, kad jisai iššaus kažkokį gerą, nes aš tada mes ir kalbėjome, ne, kad taip pasakau, ko reiktų, kad Perezas liktų, ne. Ir iš tikrųjų tada, kai jis iššovė, tu sakei pergalės, ir taip, kai iššovė tą P2, aš toks galvoju, wow, nejaukiai, žinai. Sąmonė čia ar nesąmonė aš padariau? Šiaip čia viskas labai laikas ir taip, tai žinai. Gal ir nesąmonė. Bet gal ir, jeigu imsim pisos gabaliukus taip, kad balansas pasilaikys, tipo, kad ne iš vieno kampo, tada gal ir good. Ei, pakuriam kontentą, pažiūrėsim, kas čia gausis. Nu, viskas bus gerai, pakuriam kontentą. Nu, tai davai. Tai Perezas į P2 šovė, netikėta. Bet... Nu, gerai, galim teoriškai sakyti P3. Nu, P3, bet dėl promotion. Maxo penaltys lėmė tai. Jo. Aš labai vakar skaniai pasijuokiau. Nu. Kai Jukis qualifyino, jisai grid penalty turėjo 60 penalty. 60. Čia buvo funny dalykas, panašiai kaip Gasliui. Aha. Bet man kas labai prajuokino, bičiai padarė renderius, kur jisai stovėtų, jeigu iš tiesų tiek mašinų būtų. Tai jisai stovėtų, Spa yra ilgiausia trasa, tai yra 7 km trasa. Jo. Tai jisai stovėtų kitoj trasos pusėje. Kas buvo žiauriai funny. Nu, tipo. Tai jisai netgi pats juokavo, sako, kur aš kvalifikavau ir kur aš finishinau, tai yra P17. Iš Zandvorto. Iš Zandvorto. Jo, aš taip supratau, aš pradžioj nesupratau, bet apie tą posakį Zandvorto kalbėjo Spa. Yra Zandvorto posakis. Tai visai funny ir visai nutipo. Tai va, kvalifikacija praėjo, aš žiūrėjau su protarpiais, prisipažinsiu, nes aš buvau be ryšio šį savaitgalį, buvo sunku man žiūrėti, bet Taip. Perezas vos pateko į Q3, ne? Jo, jisai 10 iš viso. Sakau, kad jisai ten... Taigi 4,000 nuo Albono. 4,000 nuo Albono. Dabar atsiminiau. Nu, Jo. Dava. Tai jo, tai jisai pateko į tą
Visi gavo antrą poziciją. Ir iš tikrųjų toks, atrodo, tas tokias kažkokias viltis, nes visi sakė nuo pradžių, kad Maksas turės problemą. Ta prasme, Maksas, kadangi startavo 11, visi žinojo, kad tipo, reikia jiems Perezo priekį, kad ištempt Maks taškų. Taip. Ir kai atėjo laikas, prasme, Maksas turėjo naujas variklio komponentas, kas automatiškai jam davė didelį pranašumą prieš kitus. Didesnį pranašumą. Niekas ir nesitikėjo, kad jisai ten laimės lenktynės. Nors toks, iš tikrųjų, atmosfera ir buvo šioks toks, sakyčiau, kad visi bijojo, kokį performansą Maksas ištrauks, žinai. Nes, tai yra Makso trasa, mėgstama trasa. Ir Red Bullis tikrai gerai performina tenais. Zach Brown tą patį ir pasakė, sako, kad Maksą nurašyti iš P11 į P1, sako, čia tik kvailys nurašyti. Jo, va būtent. Ir aišku, jeigu Perezas būtų sužaidęs... Jeigu Perezas būtų komandoje. Jeigu būtų toje pačioje. Ir būtų kažkokios naudos davęs. Tai gal ir iš tikrųjų ir būtų kažkas buvę, bet iš tikrųjų, kaip paskui tas Helmut Marko kalbėjo, aš labai gerai atsimenu tą interviu, kad jis buvo labai nepatenkintas Perezo pasirodymu ir jisai komentarą davė, kad jisai pirmam posūkį, kai prarado poziciją Hamiltonui, jisai realiai tiesiog sugriuvo ir nebeatsistatė. Jisai visas lenktynės tiesiog krito atgal. Mes dabar literaliai žiūrėjom. Piastris į vietoje apsilenkė, Sainzas į vietoje apsilenkė, Hamiltonas į starte apsilenkė. Visi, kas nori, tiesiog, gerai, kas peisą turi, tiesiog apsilenkia. Jo, kad į defense ar kažko, gerai, ten DRS zona turn 1, po turn 1, ta DRS zona į viršų kylant. Jo, yra tas Rouge, tas posūkis, kur užsisuka. Ir tada eina tenais ant tiesioji. Tai va, žinai, dabar, kiek Verstappino apsilenkė McLarenų? Nei vienas. Niekas jo neapsilenkė. Jisai padarė žiauriai gerą startą, jisai startavo P11. Pirmam posūkį buvo 10. Po 9, man atrodo. Jis po pirmo rato tik 3 mandatas pozicijas paėmė. Gali būti. Ar 2. Ir jisai, trečiam rate jau už Noriso buvo, o Norisas turėjo horrible start, kaip ir visada. Ta prasme, žiūrint onboardus, ne onboardus, bet tą helikopterą, sraigtasparnio kadrą, atrodė labai keista, kad jis taip plačiai ėmė tą visą posūkį. Jis išvažiavo iš Vyrą ir jį aplenkė kokias 3 mašinas. Dvi mašinas, labai gerai atsimenu šitą, bet net komentatoriai pasakė, sako, kam jisai taip plačiai važiavo. Ten buvo vietos. Ten buvo visiškai pilna vietos. Ten buvo vietos. Tai aš manau, kad jisai į priekį žiūrėjo, jis į šoną nežiūrėjo ir tikėjos, kad jam side by side kažkas važiuoja. Čia buvo tas toks precaution, bet kad nepasižiūrėjo ir prarado pozicijų, toks biškai Noriso mūvas. Noriso mūvas, iš tikrųjų. Gerai, dar tęsant ties Perezu. Taip. Specialiai tau šiandien nieko neminėjau. Šiandien, iš pirmų maniau, kad čia rumor, bet kai visur jau official page pradėjo skelbti, šiandien vyksta meetingas apie Perezo likimą. Tai, per ateinančias dienas, gal ilgiau biški, turėtume sužinoti, ką jie nusprendė. Aš laukiu, aš šitą meetingą girdėjau, kad jis turėtų vykti pirmadienį ir aš iš tikrųjų galvojau, kad Perezas netyčia iššaus gerą performansą ir tada bus sudėtingiau jiems apsispręs, bet po šio savaitgalio aš taip supratau, kad iš tikrųjų čia sprendimas jau yra priimtas. Savo pasilaidė save sekmadienį. Tebūnė jisai finišino P8, bet jeigu jisai būtų bent jau kažkiek pagelbėjęs Maksui ir pristabdęs visus, jeigu jisai būtų paėmęs tą P1 startą, ar nepraleidęs Hamiltono, visai galbūt kitai būtų ėjęs į lenktynės ir ten būtų buvo, nes teoriškai Spa turi 3 lenkimo vietas, bet vis tiek, Red Bullis turi peisą, visą kitą, tikrai galėjo Perezas, bet Perezas. Bet žodžiu, tai aš manau, kad jo likimas yra, šios dienos yra suskaičiuotas, aš galiu ranką duoti nukirst, kad jisai nesulauks kitų lenktynių. Kas į jo vietą eis, tai gandai sukilę yra sklando, kad bus tai Ricardo. Aš nesu fanas šitą mūvą. Nelaukiu aš Ricardo visiškai Red Bullį. Tu esi labiau jo fanas, tai galbūt smagiau jį matyti.
Nes jau čia jau ne pirmą podcastą kalbam, kad Juki tikrai nusipelnė ir aš vis dar už to. Bet tikriausiai daug šansų, kad eis Ricardo. Ir vat, jeigu, tarkim, Ricardo neperformina, tarkim, yra kaip Perezas, arba truputį geriau nei Perezas, kas tada, kaip tu galvoji? Aš dar biškai, bet ties Jukiu noriu sustoti greitai. Gerai. Žinai, kad su Jukiu atsirado problema? Nu, Nestabilumas. Jisai sezoną žiauriai stabiliai pradėjo. Jisai labai stabiliai važiavo. pradėsiu gerai. Bet dabar paskutinės 3 lenktynės jį outqualifyino Ricardo. Ir nu gerai, prieš Spa lenktynės kur buvo? Vengrija. Vengrija. Jo. Vienintelis dalykas, kas pakišo Ricardo koją, tai yra tas, kad jisai dar estreina. Šiaip visą savaitgalį jisai, kiek žinau, outqualifyino Jo. su nauda. Šį savaitgalį tiek praktisai, tiek tie patys qualis, reisas, viskas buvo Ricardo pusėje. Kur... Nu, bet žinai, čia yra tas paskutinės 3 lenktynės, bet vis tiek pastarėjai keli sezonai su juo, man tiesiog neatrodo, jis tiesiog, norėtųsi, kartais reikia, žinai, pragenėti negyvą medieną, kad galėtų išaukti sveikesnis medis. Aš manau, kad Ricardo bus suteiktas šansas va šitas likęs sezonas. Su Red Bulliu ar su Red RB? Bulliu. Su Red Bulliu, jo. Kad jisai ateis į Red Bullį ir atlikusios 10 lenktynių, parodyk, ką gali. Jeigu gali, važiuoji 25. Jeigu ne, Jo. mes turim pilną žmonių, kas gali važiuoti už tave. Tai va, ir tada grįžtam prie mano klausimo. Ir jeigu jis, tarkim, neperformina, Su nauda. galvoji, mes su nauda ir viskas. Nebent, nu, nes vis tiek gaunasi visas traukinukas pajuda. Ricardo į Red Bullį, Lawsonas į RB. Nebent Lawsonas parodo per 10 lenktynių, kad jisai yra wow. Jisai gali tą šį padaryti, jis jau buvo parodęs, kaip pakeitė Ricardo. Jisai paskorino daug taškų ir jis buvo very consistent. Tai aš visiškai neabejoju, kad jisai gali ištraukti. Aš manau, kad netgi visi slapta to tikisi, kad jisai paims ir pavarys kažkokį performance. Tai vat įdomu, ką jisai ir parodys, nes ar jisai, praeitais metais, kai jisai pavadavo Ricardo, ar jisai buvo geresnis negu Tsunoda? Jisai buvo geresnis, jis taškų surinko beveik kiek daug, jis kiek lenktyniavo, ar 3 ar 4 lenktynės ir jisai surinko, nedaugiau už Tsunodą, nes Tsunoda jau tada jau lenktyniavo. Ne, tai bet ar tuo metu side by side kuris geriau važiavo? Jo, Lawsonas važiavo geriau. Jo? Jo, jisai jau qualifyino Juki. Jis taigi, kai perėmė nuo Ricardo, jisai kitas lenktynės taškus skorino. Aš tą pamenu. Jo, ir jisai buvo very consistent. Man atrodo, kad jis tikrai yra užsipelnęs. Man atrodo, kad tikrai jį kažkas griebs. Man pasirodė, kad jau viskas yra aišku. Bet aišku, jis yra rookie, visa kita. Tai tas yra rizika. Jis dar negali niekur pabėgti kol kas. Šiais Bet jisai gali, man atrodo, 25 metams saininti kažką. Jisai, jeigu, pas jį toks, ką šneka gandai, tai tiesiog, kad jeigu šiais metais Red Bullis neduoda jam pozicijos, sėdynės, tai jisai tiesiog keliauja kitur. Jo, bet jam tada jau dabar reikia žiūrėti kur. Nes... Gal ir žiūri. Nes mes ką kaip tik matėme, kad Sainzas išėjo į Williamsus. Jo, tai čia iš tikrųjų gan nesistebiu, bet geras naujienas. Žinai, aš viliuosi, kad nebūtų kaip subotas į Sauber. Viliuosi, kad Sainzas iš tikrųjų galės būti consistently, bent jau dėl tų paskutinių taškų. Albonas buvo su Juki tas, kuris daugiausiai ir skorindavo. Tos 9-10 vietos, tada aišku yra ir Kon, ir Gasly, kuris surinkdavo, ir aišku, Aston Martinai, kuris surinkdavo, bet praeitas sezonas, pavyzdžiui, Williamsams tai buvo palyginus geras. Tikrai ta tendencija buvo į viršų. Jie į viršų, Las Vegas, taip, antra dalis po Summer Break'o buvo žiauriai geras. Buvo geras, iš tikrųjų. Ir aš labai tikėjausi, kad jie on the high pradės ir šį sezoną, bet kai jie pasakė, kad jie net neturi atsarginės mašinos ir yra visiškai nepasirengę. Jie turbūt... Bet jie labai gerą intervą padarė, kur parodė, kas per problemas ir visą kitą. Ir I get it. Tipo, dabar tiesiog skrepinti, ką įmanoma. Jo. Ir bandyti. Bet ar nėra, kad jie ruošiasi vis tiek ir kitiems metams ir naujas tą pačią juk yra ir reguliavimai išeis. 26, ne? Ta prasme yra nauji varikliai, naujas dizainas mašinų, viskas nauja. Ir kai tu esi tokioje komandoje, kaip Williamsas su tokiais ribotais ištekliais,
ar nėra logiška, kad tu fokusuosies į, nes jau realiai šitas, jie nieko nepadarys tokio tai mašinai, kad staiga tu pradėtum ten laimėti championship. Jiems dabar tik kiekvienas taškas svarbus, kad gauti babkių. Ja. Dabar, Finišuoti, prasme, kiek įmanoma jiems aukštesniai pozicijai, bet ir yra tas šiais metais ta dilema, kad nelabai jie kažką ir nelabai kažkokį performance ir jie ištraukia. Aišku, Sargentas nelabai padeda. Aš skaičiau Twitter'į, kad James Wallace, čia gali būti gandas, aš nenorėčiau būti šaltinis šito, bet skaičiau, kad James Wallace visai nesišneka su Sargentu, sako, jie yra on no speaking terms, sako, net nesisveikina pedak. Ta prasme, toks yra įtemptas santykis, kad nesistebiu. Jau keistas mūvas buvo, kad jisai 24 metams buvo signintas. Jo, tikrai keistas. Man įdomu, dėl ko. Aš nesupratau ir gal jie pagalvojo, kad jis čia pirmi metai rūkis, tipo jisai čia jam, čia reikėjo laiko priprast, čia visa kita, bla bla bla. Žinai, kaip būna su rūkis. Pirmas sezonas dažniausiai ir yra, tipo vos ne kad. Išimtis. Su Razeliu taip nebuvo. Ta prasme. Jisai nebuvo toks tragiškas pirmą sezoną. Mercedes'e? Williamsuose. Bet taigi jis yra tas vairuotojas, kuris turi daugiausiai lenktynių startų be taškų. Jam niekada ir nesisekė gerai. Ne, bet tuo metu Williamsas buvo the most horrible car, ten iš viso buvo ta mašina iš kartono, ne literaliai, bet... Taip. Bet... Jisai, finišuodavo bent jau. Žinai, tipo, ne tai, kad finišuodavo, bet, ta prasme, taigi 21 metais jisai Belgijoje finišino P2. Jo. Kokių jisai manevrų padarė su tą mašiną? Tai jisai ištraukdavo iš tikrųjų performance, negaliu sakyti, tas buvo didelis respektas jam. Visai iš tikrųjų džiugino, kai paėmė. Aišku, buvo jau labai aišku, kad jis varys į Mersą, jau čia nuo pat jo karjeros pradžios, bet ir buvo džiuguma, kad jis įnaja Mersą. Bet jo, ta mašina buvo sudėtinga vairuoti. Ir jisai šį bei tą iš tikrųjų pavarydavo. Bet vėlgi, kaip čia bus, problema, apie kurį mes vairuoti kalbėjome? Sainz. Albona? Sainz, tai va, kas bus su Sainzu, žinai, ta prasme, bus įdomu, nes jaučiu, kad ta trajektorija bus nebloga. Nes tikrai Sainzas yra vienas stipriausių vairuotojų, kurias įsainina ever, ne? Jo. Šiaip, kiek rikolinu per paskutinius 20 metų, gal ne 20, per 10 paskutinių metų. Jo? Aš pamenu, kad, kas ten geresnis galėjo būti, tai Kubica, bet jisai ten po savo avarijos nelabai gerai atsirikavirina. Ten irgi niuansai. Žinai, kas bus įdomu? Jeigu Sainzas, šalia Albono, parodys, ką Albonas iš tiesų moka ir kur ta mašina yra, žinai? Nes, Sainzas yra Grand Prix winner, jisai turi 2 winus, jeigu neklystu, gal 3, bet šiaip man atrodo 2. Daugiau. Juk laimėjo, šiais metais laimėjo, kitais metais laimėjo. Tai gal 3, gal tada turi kokius. Ja. Bet jis vis tiek yra stiprus vairuotojas. Tai va tas ir yra. Ir šalia stovės Albonas, kuris buvęs Red Bull'e. Tada jis išėjo į Williamsus ir visi šnekėjo, kad Albonas žiauriai pasitaisęs, consistent, visą kitą, team leadas stiprus yra Williamsų. Tai jeigu jisai outperformance Sainzą, tai jam bus big step. Ir aš manau, jam netgi didelis karjerų mūvas galėtų patapti. Įdomu, šiaip topikas, jo, tipo, ar įdomu bus pamatyti, tarkim, metai laiko nuo dabar. Jo. Kaip šitas mūvas. Labai baisiai viskas darosi man jau. Čia jau jo, tas deformuojas. Bus įdomu pamatyti, kaip tas benchmarkas, tas palyginimas su Albonu. Taip. Nes tu esi teisus, yra abudu šiaip, palyginus stiprus vairuotojai. Aišku, Sainzas labiau pasitvirtinęs, ilgiau karjerą ir tikrai performances jau aukštas. Tai labai įdomu, kaip jie, gal Sainzas ir yra tas magiškas raktas Williamsų performance. Gal reikia jiems kažkokio tokio, kas galėtų sustatyti vietas. Nes, Albonas realistiškai tik iš Red Bull'o turi experience. Gerai. Kitas klausimas tada, kur eina Botas, nes jam užsidarė Williamsų duris. Šiaip iš tikrųjų aš nenustepčiau, kad jis tiesiog retairis iš F1. Kur jis varys į Haas?
Haas, taigi nori. Hasas nebeturi vietų. Nu, Hasas pasiėmė Bermaną ir Rokną. bet man yra. Kas yra pozicijos dabar? Mersas. Audi, Kikas. Jo. RB. Neturi pasitvirtinę antrą vairuotoją. Jo. Jo. Ketvirtas dar tikrai ketvirtą mašiną. Alpinai. Alpinai, Botas, Possible, Nu, Renault engine, Mercedes engine. Šiaip iš tikrųjų galėtų. Botas turi savo tą pastovumą, kad ir jis, tarkim, pastovi 15, bet žinai. Ta prasme, Sauber yra sunki mašina vairuoti, akivaizdžiai. Jis atvaręs iš Merso, jisai tą mašiną tempė, bet tada, kai jau pradėjo pasitikėjimas su mažėti, automatiškai, žinai, tipo, ir nukrito iki dabar, kur jie yra. Jie yra, man rodos, dabar paskutiniai vietoje. Ar ne taip? Jie taškų neturi. Vienintelė komanda, kuri taškų neturi. Vienintelė komanda, kuri neturi taškų ir tas, aišku, buvo tas nepadeda nebiški. Ir dėl to yra, šiaip yra aplamai toksai vairuotojas, kur nei labai ten transliuoja jį, nei apie labai kalba, dėl to kažkaip sunku kalbėti. Kažkaip, bet jisai performance, pavyzdžiui, šis lenktynės, ne, Spa, jisai šovė kelintas 15, man rodos, ir buvo. Kažkas panašaus. Kai Džiau buvo paskutinis. Jisai šiaip karjerą turi ir už F1, dabar kai su savo dviračiais, su savo Australian vibais. Visai bairis, man patiko, man patinka, pradėjo patikti jo vibą, žinai, toksai. Geri vibai. Šiaip iš tikrųjų, man visada toksai buvo, toksai fainas vairuotojas, bet taip niekada jisai, nes kai jisai vairavo Mersui, ta prasme, tu jį matydavai ir žinodavai, kad jisai, jis nėra čempionas. Aš matau, tiesiog čempionas turi tą savo kažkokį ugnelį, sunkelį, ne? Kažkokį tokį gyslą, kuri, atrodo, sunku paaiškinti, ne? Bet tu matai, žinai, čempionas ir tu supranti, jo, čia čempionas, ne? Tas, kaip Maxas, Hamiltonas, nėra netruputį niekam nuostabu. Bet Botas, tu žiūri Botas ir tu toks esi, žinai, tipo, okei. Jisai cool, jisai vairuoja, bet jis niekada nebūdavo tas, kuris jis niekada neįveikdavo Hamiltoną, retai įveikdavo Hamiltoną ir jisai visada nusileisdavo, kai reikėdavo ir automatiškai, toks visada būdavo antras vairuotojas ir... Side charakteris. Visiškas. Tai va, ir aš nesistebiu, kad jisai nuvarė į Sauber, bet aš stebėčiausi, jeigu jis čia ilgiau liktų. Tikrai nusistebėčiau. Sakai, Audi jį pasimtų? Šiaip? Audi būtų pravartu turėti kažką tokio su big experience. Nors, palauk, ką jie jie Hulkenbergą pasiėmė. Tada tikrai jiems reikia good experience, nes Hulkenbergas, tipo, I get it, bet ir tuo pačiu I don't get it. Tarsi, jie nepritraukia, jie bandė pritraukti Sainzą, bet nepritraukia, lenktynių laimėtojo. Jie nepritraukia aukšto kalibro vairuotojo, nes jie neturi performanso tiesiog. Jie neturi performanso ir visi bijo eiti tą mašiną. Taip, jinai paskutinė mašina. Jeigu jie nebūtų paskutiniai, tikriausiai pats Sainzas būtų pasirašęs. Bet, blema, su tokiu dalyku vos ne jie pasirašo death sentence, net nežinau, be normalaus, tikrai gero vairuotojo. Aš manau, kad jų lauks tada Haasų likimas. Aš manau irgi. Šiaip sunku yra Formulės 1 projektą pradėti. Labai. Ir to labiau, kad pasisektų. Nes yra labai ribotas personalo kiekis. Kad ir ten 1000 žmonių dirba komandose, bet vis tiek tu nori turėti... Reikia pačių geriausių, kad tu galėtum būti ten, kur dažnai Red Bullis yra, kur McLarenas yra, kur Mersas yra. Taip. Tai nėra, kad tu gali... reikia iki to užaugti ir panašiai. Jiem reikėtų kaip Red Bullis daryti. Kaip jie sugebėjo prisivilioti aukšto kalibro hebrą iš karto. Taip, Audi reikėtų. Bet jie ir yra nusikabinę žmonių iš Aston ir panašiai. Bet tas, žinai, neužtenka vien tik to, reikia ir to gryno performance tiesiog. Tai ar Botas iš tikrųjų jisai išbus kitais metais, aš ir nesistebėčiau, kad ne, nes nelabai yra kur varyti.
Nebent pasiliks su Sauber, bet tada tik dar kitais metais ir tikrai tada jau viskas. Nebent kažkas atsitinka ir kokie alpinai jį paims, gal. Nu, nežinau. Jo. Prasme, nėra jis blogas vairuotojas. Tikrai matau jį čia būnant ilgiau, bet jeigu Sergio atsilaisvins, tai manau, kad tada tikrai Botas nėra šansų Tikrai. su juo konkuruoti, pavyzdžiui. Žau tai krenta lauk. Audi tikrai nereikia Ne. sponsorių, manau. Nereikia. Aš nemanau. Šiaip Kalbant apie sponsorius, taigi McLarenas laimėjo sponsorių fightą prieš Mersus. Ką jie ten pasiėmė? Mastercardą. O, ne? Jo, čia buvo didelis fightas tarp Mercedeso ir McLareno. Kas pasiims Mastercardą, nes jis tai yra big sponsor. A, dar tai buvo? Ir McLarenas laimėjo. Man atrodo, kad buvo taip, kad Mastercardas labai ilgą laiką derino dalykus su Mersu. Mastercardas. Aha. Ir gavosi, kad Mersai labai delėjino, labai termai vis nesuvaikščio. Zach Brown swoop in. Žiūrėkit, mes šitą ir tą, davai pasirašom. Ir Mastercardas, davai važiuojam. Bet čia title sponsor ar... Vat geras klausimas. Ar tiesiog- Šiaip man atrodo ne, nes būčiau įsiminęs. Nu, žinotum, jo. Bet būtų geras Mastercard McLaren. Šiaip McLarenas juk neturi title sponsorą. Not to my knowledge. Neturi. Visi praktiškai turi. Jo. Žinai, net Mersas yra Petronas savo sponsorių turi. Įdomu. Red Bullis turi. Red Bullis kelis turi. Ferrari turi. Ne, Ferrari neturi. HP? HP? HP nėra title? Pat reiktų pasidomėti. HP. Kalbant tokius dalykus. Jo. Įdomu, ką reiškia HP. HP? Nu, tai printeriai, kur elektronika. Ne, tai aš tą tai žinau, bet what stands for? High power. High performance. Ne, jo. Gerai, grįžtam prie lenktynių. Nu, Turėjom reikia- intens lenktynės. Reikia, jo, čia visiškai nugrybankų pavalgiam. Tai klasika. Bet, žodžiu, su McLarenais. Žodžiu, vėl eilinis iki, kaip mes kalbam, ne? Pas mūsų pagrindinį topiką, kaip Perazai sekės, ką McLarenai veikia. Bet jie mums relevant, jie daugiausiai ir Iš parodo, tikrųjų, ką daugiausiai ir reiškia. juda jie. Nu, Jo. šnekėtume, aš mielai šnekėčiau apie Aston Martin, jeigu Strolas ne. Jokiais jokiais mes galim paleisti iš naujo šitą podcastą, nes panašių dalykų įvyko. Realiai. Mersas laimėjo. Jo. McLarenas susikniso su strategija. McLarenas. Noriso. Nežinau, noriu sakyčiau, kad ne kiek strategija, kiek jisai pats tiesiog. Nu, kaip ir va, kai kalbėjom pradžioje, kad jisai tiesiog padarė klaidų, iš nuo kurių jisai nebeatsistatė. Ir jo ar ne. Jisai pitino 5 ratais vėliau negu Verstappenas. Tai jau Verstappenas undercutino jį. Jam, o ant antro pitinimo, jie pitino 1 ratu vėliau negu Verstappenas. Aha. Tai jų visa strategija dingo vėliau. Jo. Nes gaunasi, kad jie ant pirmų padangų lėčiau važiavo jau. Jo. Tada su tom, kurias taip saugojo, tai yra antras padangas, po pirmo pitinimo antras padangas, jie pravažiavo ten 5 ratais mažiau negu Verstappenas. Taip. Kas makes no sense, pagalvojau. Taip, tai jeigu jie dar būtų stikinę to the plan ir dar būtų ten kokius 5-6 ratus išvažiavę, Jo. tai ir būtų buvę, žinai, tipo, O ar Piastri turėjo tokią pačią strategiją? Nes Piastris jis lėkė tiesiog. Visas lenktynės. Jisai overtakino Perezą, jisai overtakino Leclerc'ą, jis jau bandė, jau buvo beveik jau pasivyjęs buvo Hamiltonas surasti. Bet dėl to, kad Norisas strigo už Verstappeno. Ir viskas. Bet va tas strigimas, tai dėl ko buvo tas strigimas? Tarp visų, kodėl, pavyzdžiui, Vengrija visi vadina, media vadina Monaką be sienų, bet buvo vienas labiausiai intriguojančių lenktynių, iš visų pastarųjų gal tokių, kelių. Ir tada Spa yra žinoma kaip viena jaučiu geriausių trasų. Tikriausiai egzotiškiausių, seniausių, yra, ne seniausių, bet, ta prasme, iš tų klasikinių, oldschoolinių trasų, kurios yra, žymios, labai žymios, ne? Taip. Ir šiaip visada jos tokį entertainmentą duoda, Spa duoda labai geras lenktynės ir tada staiga turim normalų orą, pagaliau visi važiuojam po bet kvolai ir staiga nevyksta overtakinimai normaliai. Mano teorija buvo ta, kad dirty air. Jo. Nes tiek Piastris pasakė fresh air, ne, kaip jisai pasakė? Jo, jisai pasakė fresh air is king. Jo, Jo.
Jis tada, kai visi tenais Nes jam pytino, Hamiltono vis nepavyko lenkti. Jo. Jisai buvo kelis mūvus bandęs, bet vis nepavyko ir nepavyko ir nepavyko. jo, Tik Hamiltonas pytino, pas Piastrį iš niekur nieko 1,5 sekundės peisas. jis pabėgo į priekį žiauriai greitai, iš tikrųjų. Tas tai buvo geras. Šiaip jisai, mane tai belia kaip sužavėjo jo tempas. Lygiai tas pats ir su Hamiltonu Russeliu. Russelis ant 30 ratų senumo padangų, Hamiltonas negali apsilenkti su 12 ratų senumo. Buvo labai keista. Tas, šiaip iš tikrųjų tikrai reikia duoti pagarbą, kur yra pelnyta. Russellas priėmė labai drąsų ir rizikingą sprendimą, bet jis priėmė tą sprendimą, kurį jam iš tikrųjų lėmė pergalę. Ir labai užskaitau šitą... Kad ir kiek mes bestumtume ant Russelio, šį kartą pelnytai, va čia va yra, nepalyginsi su Piastrio Vinu. Jo. Gerai, Russellis buvo diskvalifikuotas, bet paskaičiuota buvo, kad jisai būtų praradęs 3 sekundės. Kas dabartiniais laikais skaičiuojant, jisai būtų buvęs P3, man atrodo. Jo, P3. Kas nėra blogai. Kas nėra blogai, jo. Bet pointas yra, kad, tą diskvalifikavimą prieisim, dar aptarsim, bet jo sprendimas buvo, jis priėmė tą sprendimą. Ir tai buvo nepopuliarus sprendimas, nes jis vienintelis nusprendė varyti, žinai, ilgai ant tų pačių padangų. Ir jisai pitino pats pirmas iš top 8. Jo. Jisai pitino kartu su Verstappinu 11-12 rate. Realiai. Ir jisai pravažiavo 32 ratus. Ir tada, kai jisai buvo pirmas lenktinė, kai jis buvo pirmoje vietoje, ir Hamiltonas tada užsimetė šviežias padangas, jis jį vyjosi gal 70-asis per ratą, per ilgiausią ratą, per kalendoriją. Taip. Tai yra ilgiausia trasa. Kas yra žiauriai negreit palyginus. Kai šiaip, ta prasme, 30 ratų senumo padangas ir yra nauji hardai, ta prasme, turėtų peisas būti kokiam 1,5 sekundės greičiau. Daugiau, netgi 2,5. Aš tikrai tikiu, kad... Aš galvoju, kad jis pro kokius 2 ratus pasilenks ir apdės kaip stovinti, ne? Bet taip neįvyko. Tai jisai pasakė šitą dalyką per raciją, kad jisai nori vieno pitstopo strategiją. Jo. Aš, Russellis nesąmonės daro ir tipo... Ir he fucking did it, žinai, čia buvo tikrai... Jis laimėjo nepaisant to, kad Hamiltonas viską gerai padarė. Taip. Hamiltonas priėmė gerus sprendimus, jisai atliko viską, savo lenktynės jis atliko tobulai ir aš tikrai galvojau, kad jis laimės ir aš toks jau buvau pasirengęs, jau nusinkė būrė, kad tipo heads to you, žinai, užskaitau, tu tikrai ir tada, kai Russellas, kai nepavyko jam aplenkti Russellą, o tada toks buvo, oh wow. Ir dar Mersas jokių įsakymų, jokių team orders, ne? Taip. Tiesiog švariai pravažiuokit ir viskas. Ir tada toks man buvo, ar jis jį aplenks, nes jokie lenkimai lengvai nevyko tą dieną. Taip. Jokie lenkimai, apart Perezas. Perezas tai visi lenkia. Perezas kaip per F1 žaidimą, kur tu gali gaustinti tas mašinas, lenkti kiaurai. Taip. Tiesiog. Arba kai AI nustatytas ant 70%, žinai, ir tada gali važiuoti. Tai va, netgi jeigu būtų red flagas, Russellis būtų pitinės ant naujų ir būtų vis tiek laimėjęs. Jis būtų vis tiek laimėjęs, jo. Neskaitant to, kad diskvalifikavo, kas yra irgi the whole other topic. Ir... Jo, šiaip čia geras. Aš turiu teoriją, kad Mersai nesitikėjo, jog Russellis laimės. Dėl to čytino. Kad biškai sumažint damage'ą, kiek Russellis kvalifino 7. Jisai žemai buvo, jo. Jisai už Noriso buvo ir jisai Noris apsilenkė, kai Norisas nesąmonių prisidarė. Jo. Ir nieks nesitikėjo, kad jisai, nes McLarenų greitis yra neprilygstamas, ne, dabar. Taip. Ir tikrai sąžiningas toksai įsivertinimas, kad, neaplenksim Noriso tikrai. Tai aš... Ginsimės nuo Maxo, ne? Geriausiu atveju, bet McLarenų mes nepavysim. Tai va, ir mano teorija yra tokia, kad jie tikėjosi, kad jie apsilenks kokius dar Ferrarius, Perezą ir susimažins damage'o ir biški pačytins, ko nieks nepastebės. Jisai netyčia laimė, patikrinam, kas po kapotu. Sveiki. Bet įdomu yra tas, kad jie, aš nežinau, gali mane pataisyti, bet kiek domėjausi, jisai netitiko svoris 1,5 kg. Taip. Tai yra, jie prieš lenktynės sveria mašiną, kuri be kuro,
ir tada ištraukia kūrą ir sveria vėl mašiną. Ir čia atsirado netitikimas. Tai klausimas, kaip jie galėjo... Ne, aš skaičiau, jie svėrė pirmą kartą mašiną, nepilnai nudreininę mašinos. Kad pačiame variklyje, ar kur buvo dar vis kūro, tada jie nudreinino, pasvėrė ir viskas įvyko, kad antrą kartą patikrino jau po finišo. Aha. Pirmą kartą tikrino ar po kvolio, ar po praktisų žodžių. Jo. Ir nieks nesužiūrėjo, kad ten pilnai nėra nuleista to kūro, žinai. Supratau. Tai tu galvoji, kad čia buvo... Čia, žinai, aš mėgėjau savo biški tokių teorijų pamėtyti. Nes... nėra tas pranašumas toks didelis, 1,5 kilogramo per visas lenktynius yra 3 sekundės. Bet pavyzdžiui, ar ne? Norisas kažkada atsiliko... Kiek jisai buvo per kvalifikaciją atsilikęs tenais per 1000-asias. Jisai netgi pajokavo, sako, jeigu aš būčiau prieš kvalifikaciją nuėjęs į tūliką, aš būčiau paėmęs kvalifikaciją. Tipo. Buvo šitas bairis, jo. Taisyklės turi būti visiems vienodos. Ir tikrai čia su tuo nepakovosi. Dėl to ir buvo diskvalifikuotas ir tos taisyklės yra nebereikala. Ir dėl to... Palauk, nesvarbu. Tai prisiminiau tą istoriją, kad kodėl atsirado tas Park Fermi, kur ten pasakau, kad išardydavo mašinas. Jo, tai tas geras. Tai būtent dėl tokių priežasčių, kad ten jis... nes aš nežinau, ar pasakau per mūsų podcastą, bet ta istorija, kad per naktį... Žodžiu, kodėl atsirado Park Fermi, o Park Fermi yra tas momentas, kada tarp kvalifikacinių ir lenktynių, kada komandas... nepasakau. Tai komandos... FIA, tai tas reguliuojantis, Formulė 1 reguliuojantis kūnas, jie gal yra žmonės matę, gal tu esi matęs, kada būna uždengtas formulės su tais visais tokiais permatomais, tokiais kaip audeklais. Manau, kad kaip audeklas toks ir būna ten įsikišus antenas ir viskas ir apklijuotas su lipdukais FIA. Esu matęs, jo. Tai čia yra tas Park Fermi, tai reiškia, kad po kvalifikacijos, žodžiu, tą mašiną pastato į tą neliečiamą poziciją, nebent yra reliability issues. Tai reiškia, safety issues. Dėl saugumo arba to viso reliability. Gal reliability net nėra. Yra. Jeigu jie atranda, kad, tarkim, yra kažkokios hidrauliniai tenais problemas ir panašiai, ar tipo kažkokia detalė, kuri gali būti pavojinga. Bet tada vis tiek yra mašina, driveris penalized. Bet aš žinau, kad tai vis tiek vyksta su FIA priežiūra. Tai prasme, kad yra žmogus, kuris stebi visą tą procesą ir panašiai. Bet yra išimtis, kada tu gali liest mašiną, bet šiaip po kvolio tą mašiną apdengia ir jos negali liest. Nes tas atsirado taisyklė dėl to, nes tada, kai dar nebuvo tokių reguliavimų, mechanikai kvalifikacijai surinkdavo tiesiog raketą vienam ratui. Mašina, kuri būtų belė kokią greitą, bet tik galėtų važiuoti vieną ratą. Dabar prasme, kad jeigu važiuos daugiau, jinai subirės, sugrius, susproks ir, žodžiu, nevažiuos. Ir tada, kai paimdavo, tarkim, poziciją, per naktį mechanikai permontuodavo mašiną į lenktynių, jau labiau patikimą mašiną, kuri atlaikytų jau tempą, nes, ta prasme, tai ir iš esmės tai ir nelabai yra sąžininga, o kaip nelabai, nesąžininga, nes tada yra komandas kaip Ferraris, kuris anksčiau turėdavo 450 limonų biudžetą. Daugiau, jo. Ir tada yra kokie hasai, kurie ten 100 limonų nesiekia. Tai tu taip nedarysi su savo mašina prieš kiekvienas lenktynės. Tai čia automatiškai tu tiesiog iškrenti lauk iš konkurencijos. Tai jie įvedė tas taisyklės, kad tokių prikolų nebebūtų. Ir dėl to aš ir užskaitau tokias taisyklės dėl kvalifikacijų. Ta prasme, jeigu yra svorio neatitikimai, ta prasme, iš tikrųjų, yra priežastis rimtos, kodėl yra įvesta taisyklės. Aš vienintelis man toksai kontroversinis dalykas buvo budget capai, bet ir tai yra suprantama, nes šis sezonas yra labai geras pavyzdys. Pagaliau budget capai viskas sulygina po biškį. Pasivijo. Nes taigi, aš nežinau, ar atkreipiai dėmesio, bet per spa, dabar čia sekmadienį, realiai pirmas pusę lenktynių, pirmus 20 ratų, top 15 skiria gal 10 sekundžių. Netgi ne tai. Kvalifikacijoje Q2 top 12 ar 13 vairuotojų skiria 1 sekundę.
Spa Wow. trasoje. Wow. 7 km trasoje. Wow. Kur patys komentatoriai sako, tai yra grynas pavyzdys Ir va tas ir- budget capo. Va, ir tas pasijuto dabar, kai jie visi važiavo tiesiog į eilutę. No. Tie kadrai, kai tiesiog eina, tas visas Leclerc'as nusuka pirmą posūkį ir tada jau iš pačio galo ten parvaro sargentas, įsukinėja. Nu, tai jo, tai tas dalykas jau pradėjo jaustis. Taip. Jau po truputį Formulė 1, nu, ką žinau, tą ištampytą biudžetą, ne, po truputį grąžina į centrą. Bet vis tiek, nėra, kad backmarkeriai tiek daug išloštų. Vairuotojai, talentai, dar savo. Bet dėl ko man kontroversiškas buvo, nes man tai F1 yra pinnacle of the sport. Nu taip. Ir žinai, tipo, tu nori pažiūrėti, kur unlimited pinigai nuves į kokį greitį. Dėl to visi regulationai, visa kita, tie ribojimai biški net erzina, nes tu norėtum pamatyti truly, koks įmanomas Bet tada tas greitis. varyk į Indy 500. Arba ten jis nėra tų reguliavimų. Tada reikia žiūrėti Le Mans, nu, tarsi, Viskas Coca-Cola Zero gerti. Nu, tai jo, bet ten tikrai mažiau reguliavimų. Alkoholinį alų. Jo, Formulė 1, tai toks geras Heinekenas. Žodžiu, bet jo, tai... Bet jo, tai kiek aš skaičiau apie tos skirtumus, tai žmonės, kurie nenori, kad būtų budget capai ir šitie regulationai dėl greičio, sako, varyk žiūrėti Indy 500. Tai, žinai. Bet aš žinau šiaip, kad tas mašinas galėtų greičiau varyti. Yra būtent reguliavimai specialiai padaro, kad jis būtų saugias. Nu, ta prasme, kad tu galėtum tos posūkius ten įsišimti 320 ir neužsimušti. Žinai. Yra labai geras kanalas YouTube F1 Addict, kurie padaro, buvo su Red Bullu, su Ferrari, su Mersu padarė palyginę nuo 2018 iki 2013 metų visų mašinų fastest lap sulyginimą. Okay. Aišku, tenais skiriasi oro sąlygos ir visa kita, bet vis tiek, žinai, tipo, 2018 metų Red Bullis greičiau ratą apvažiavo negu 2023 metų. Taip. 2023, čia yra praeitų metų Red Bullis, kuris laimėjo reikšmiškai. Beveik visas lenktynės. Jo. Tai, žinai, va tas man biškitas toksai, taip, mes turim greitas lenktynės ir visą kitą, bet kad mes lėtėjom. Lėtėjom ir dabar 26 bus dar lėtesnis mašinas. Ir gerokai. Ir pavojingesnis tikriausiai, jeigu taip ir tęsis toliau, jeigu nebus tie dalykai tvarkomi. Arba laiku sutvarkomi. Taip. Tai, bet vėlgi, šitas sunkėjimas, aš kiek supratau, yra dėl saugumo. Kad tos visi prevencijos nuo didelių avarijų ir skaudžių avarijų priverčia mašinas būti sunkesnis. Šitą aš girdėjau, kad saugumas kainuoja tą visą greitį, dėl to jos ir yra dabar didesnis. Taip. Ne, nu, čia tai visi tie dalykai suprantami, bet saugumas visą kitą, bet tada galėtų, žinai, ne 1.6 liter engine naudoti. Galėtų tiesiog atsisakyti elektros ir kalt V6, Screamer engine'us, V8. Dabar V6 skaitosi. Ajo, tai V8, kalbu apie V10 tos sumacherę. Tai bent jau engine duoti, kad to peiso būtų, žinai, tipo, nes netgi yra limitai, kiek engine'as gali reiti kuro. Taip. Ir 2019, 2018 Ferraris čytino su tuom. Taip, čia tas, kur buvo nelegaliai, tada, kai prasidėjo tas mafija mimas, kad Ferraris čytino už uždarų durų turėjo sutarti ir panašiai. Nu, jo, seniausia komanda, bla, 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 bet po to, kai jos demaskavo... Jų mašina horrible. Ten tai buvo sezonas, ta prasme, ten tai buvo baisu žiūrėti. Jie šovė į 5. poziciją iš 2-3 konstruktorius. Aš tau neįpyriau, nori? Na, skutinį. Nu gerai. Bet aš norėjau pakalbėti dar apie, būtent jau pradėjome apie Ferrari, tai važiavome apie Ferrari, apie šią Leclerc'o. O jie buvo šias lenktynės? Jie buvo šias lenktynės pasirodusius, jie atvažiavo. Jie atvažiavo į Belgiją. Ir nieks jų nematė. Finišina, dar kitko. Kaip sakė? Kelinti jie finišina. Tai palauk. Leclerc'as pradėjo pirmas ir užbaigė... Tai P1 Hamiltonas, P2 Piastris, P3... Ai, tai 3 Leclerc'as, tada Maxas. Ne. Jo. Ir Sainzas. P3 Leclerc'as, o Sainzas P6, P7? P7, Perezą prasilenkė. Jo, Perezą apsilenkė. Jo, tai iš tikrųjų labai nustebau, kad, Ferrari šiaip, dabar prisiminiau ten tą statistiką, kada
Leclerc pole positions konvertuotas į pergalės, tai vis dar yra kiek 0. Tai va. Tai Bičas turi daugiausiai, nedaugiausiai, jisai turi daugiausiai kvalifikacijų pirmų vietų, kurio nerealizavo į Vinus. Jo, į pergalės, jo, kaip žiauru. Ir dabar buvo tas tiesiog pasitvirtina. Rovė gerą performance, tikrai gerą ratą rovė. Negalvojau, kad jie... Jo, tikrai, out of nowhere čia buvo. Iš niekur ištraukė performance. Tuo labiau, kad Sainzas, jisai, toks 50-50, nei šiandien, nei ten, ne, nei greičiausias, nei lėčiausias, toks, kaip įprastai, kad jo, superizu būna. Ir tada Leclerc'as su pole position. Ir jis toks toks įstovėjo, toks jo, tipo, žinau, kad geras ratas, bet ir lenktynės parodė, žinai, kaip iš tikrųjų, kur esam ir nelabai kažkur buvo. Mersai taip pat užlipo ant kulnų jam ir suvalgė. Ir labai greitai ten buvo. Kelintam rate Hamiltonas jį apsilinka 5. Leclerc'ą? Jo, visai greitai. Jo, kažkas tokio gal. Ten, gal 6, 7, bet, tipo jo. Apsilenkė greitai. Mersai apsilenkė abudu Ferrarius. Jo. Jo, tai reiškia, Ferraris... Čia gal vis dar yra... Vat įdomu, ar čia yra to Fred Vasseur, čia jau valdžia šioje vietoje prasidėjo, kad tas, ponės nureliai, Monakas, Leclerc'as laimėjo Monaką ir jų performances, nukirstas kaip su kirviu. Jie visiškai neperformina. Aišku, tas kažkas atsitiko po Monako ir Maksui. Maksas nebelaimėjo. Bet ką skaičiau, tai kad jie nesąmonę padarė su upgrade'ais. Jo, tiksliai. Jie pradėjo forcinti upgrade'us. Jie 2 lenktynėmis anksčiau atsinešė upgrade'us ir viskas fallino apart, nes upgrade'ai tiesiog neveikia, nes neištestuoti ir visa kita. Ir jie dabar kaip tik per šitas lenktynės šnekėjo, kad jie turi greitų metų turėti upgrade'us ir ar nepadarys vėl tos pačios nesąmonės. Va tas ir yra. Bet ar nėra, kad jie sakė, bet, o dabar nenoriu sumeluoti, bet aš skaičiau, kad upgrade'us, šitas, kad jie prašojo su upgrade'ais, jiems ten kainuos nemažai lenktynių dabar. Jo, nes jie, nes kaip yra, jie atsinešė upgrade'us, jie neveikia. Ir jie nežino, ar jie neveikia, nes jie iš viso neveiks, ar jie neveikia dėl to, kad, dėl faktorių. Dėl faktorių. Galim sakyti, kad jie ištestavo juos dabartinius, kokie yra ir kažties jais gali dirbti, bet kiek suprantu, kad jų data tada patampa netiksli, pas jų, labai daug tų niuansų tokių, kur... Nori pertraukėlę padaryti? Noriu pertraukėlę, nes pas mane, aš atsiprašysiu, žinok, čia yra svarbus dalykas. Antras dublis. Antras dublis. Kur baigiam? Tai mano buvo tas klausimas, klausimas su tais upgrade'ais, žinai. Ar nėra jau, too little too late, kaip sakoma, per mažai, per vėlai? Vasarą parodys. Vasaros atostogas. Šiaip yra taisyklė, kad niekas negali mašinos liesti, bet Christian Horner pasakė, kad niekas nesilaiko tos taisyklės. Nesukontroliuosi. Čia. Bet įdomiai, jų lenktynės nebuvo įspūdingos. Galiausiai, kai diskvalifikavo Russellą, Leclerc'as gavo 3 poziciją. Jis jau geriausias pasirodymas. Per ilgą laiką jo. Nuo Monako, jo. Ir įdomiai, kur tas visas, dabar ir žiūrint į Mercedesą sugrįžimą šiokį tokį paskutinių lenktynių. Šiaip aš norėjau užvirti šitą. Jo, aš net nespjaunu čia dar, žinai, kaip čia pasakęs, nespjaunu iš šulinį ir šiaip nesakysiu, neperškas grovę, bet Mercedesas, jis jau performance rodo gan tvirtą. Jau sunku nurungti, jau su tiek pergaliu ir šiaip tokiu grynų greičiu. Ir Hamiltonas jos paliks. Čia irgi yra šitas. Labai daug mymų vaikšto, kad jisai lenkia Ferrari ir džiaugiasi ir tada nebesidžiaugia. Jo, čia yra tas niuansas. Man įdomu, ar čia vienas dalykas. Hamiltonas parodė, kad kai mašina performina, jisai gali performinti, kai mašina neperformina, jisai negali performinti. Ir Russellis jį outperformina. Tik mašina pradėjo performinti, jisai, žiūrėk, 1, 2, 3 važiuojam. Jo, gerai lėkia. Tai va. Bet ar čia yra, nes Mercedesas atsinešė upgrade'ų iš šias lenktynės ir nusprendė jų atsisakyti. Jo? Jo.
Jie atsivežė paketą vieną didžiausią upgrade'ų ir jie po practice sessioną suprato, kad jie negavo, jų performances nepagerėjo tiek, kad tai būtų upgrade'ų. Ir jie atsisakė jų. Ir čia, man rodos, pagrindinis upgrade'as buvo floor, tas apačios upgrade'as, dugno upgrade'as. Jo. Tai jie, žodžiu, ranino savo įprastą mašiną. Su gal kažkokiu nedideliu upgrade'u. Vat, mes kai šnekėjom, kad per Fuchsą laimėjo, ta Russellis. Austrija. Austrijai. Taip. Tai, va dabar įdomu buvo, dabar jie rodo iš tiesų peisą. Jie trečia greičiausia komanda. Trečia greičiausia. Ferrari už jų, Astonai iš viso nowhere. Astonai tai jau. Žiauriai, nestabiliai. Tai gali būti vienas kitas, tai negali būti vienas kitas ten geresnis. Tai va įdomu, ką tas reiškia, va šitas jų dabartinis. Ar jie atrado pagaliau mašiną? Aš manau, kad jie atrado. Nes, manai? Žiūrėk, jie ėjo prie Zero Pod technologijų. Atsisakė to. Ir atsisakė, nes jos tiesiog neveikia ir ilgą laiką jie ne tai, kad bandė kažką tai upgrade'inti, kad vis greitėtų, bet jie tiesiog tvarkė esamas problemas. Kai jie pagaliau atsisakė, jie turėjo, pavadinkim, stokinį Mercedesą, kokį visi turi, tik taip pas visų jau užbūstintas. Ir jis buvo daug lėtesnis, yra užastinus ir užbūstintas. Bet Mersas turi resursus, insane resursus. Taip. Tai aš manau, kad jie naudodamėsi tais resursais, nors yra budget capai, bet jie viską yra susipirkę, insane dalykų. Tai aš manau, kad tai ir duoda tai, kad jie po biškį gali vytis ir kiti metai iš tiesų gali labai daug visko parodyti. Įdomiai. Ta trajektorija, bet čia kiti metai visada parodys jau kaip yra iš tikrųjų. Bet šią momentą įdomu, ar čia yra toksai Fuchsas, ar jau jie turi gerą performansą ir jie iš tikrųjų jau juda į savo ankstesnę poziciją. Ir jo, aš manau, kad tai esi teisus. Aš manau, kad čia yra geras ženklas, čia pasakyti, tokio atsigavimo. Nes jie turi žymiai daugiau šansų atsigauti pirmą vietą, negu koks Williamsas pastatyti žiauriai insane mašiną, nes jie tiesiog neturi tokios įrangos, kad ir budget capai yra. Ir yra jie čempionai, užtvirtinti. Taip. Patvirtinti, rekordai ir panašiai. Nes, kokias senas technologijas Williamsai naudoja? Tai va, žinai. Senas, labai senas. Kur Mersai dar 3 metai atgal turėjo unlimited budget. Tipo. Taip, infrastruktūra nesulyginama, jo. Bet tiek, kad tai užtruko tiek ilgai, nuo 21 metų, 3,5 metų, ne? 21, 22, 23. 21 metais Red Bullis prisivijo, bet aš manau, kad Mersas vis tiek turėjo greitesnę mašiną. Jo, tikrai turėjo greitesnę mašiną. Jo, sutinku. Jo, Maxas iš tikrųjų performance tą 21 padarė. Bet 3,5 metų jie prašovė tiek su regulation, su Zero Side podais. Jiems dar labai pakišo tas... pergalę Brazilijoje. Ground Zero efektas. Bottom outas, jo, tas porpoising. Jo, jie su tuo prašovė, tada pasiėmė... Porpoising yra gana mašina. Downforce'as tiek veikia, kad ten pradeda šokinėti, susidaro. Tai va, jie daugiausiai su tuo vargo, tada pas jų podas visas neveikia. Ir žinai, kai visa mašina pilna erorų, tai aš suprantu, kad... Bet tada jie iššovė Brazilijai pergalę, tą su Russell. Ta random pergalė, čia buvo 22 Čia Russellio pirma pergalė. Jo, 22 metais jie tą Fuchs iššovė, kur tenais ir sugriovė Maxo, ten vis jeigu ne ta Russell pergalė, tai Maxas ten būtų turėjęs 20 su viršum iš eilės pergalių. Irgi? Jo. Ne, tenais skaičiuojant dar ir iš praeitų metų, kad 22, tada 23 Maxas laimėjo ten daug lenktynių, ar čia 24, neatsimenu. 23. Jo, 23. Tai žodžiu, aš tiesiog kiek supratau, kad ta visa Brazilijai pergalė davė Mercedesui pasitikėjimo, kad jie yra geroj trajektorijai. Nes jų visa problema buvo, kad jų simuliatorius ir realybė nesutampa. Simuliatorius rodo, kad jų mašina turėtų būti greitesnė vos ne visą sekundę, jeigu ne daugiau. Ane? Bet tada ateina realybė ir jie vos į Q3 patenka. Ane? Jų tas Zero Side pods nevažiuoja. Ir tada staiga įvyksta Fuchsas ir Russellas laimi. Ir tada Mersas galvoja, tipo, patvirtinimas. Bet man atrodo, jie patys sakė, kad čia toks, kur neaišku. Bet ne. Iš pradžių jiems atrodė, kad čia yra viskas aišku, kad jie pataikė su dabar, nes
Nes vis tiek, tai yra didžiulis procesas suformuoti mašiną, ne? Taip. Ir tu nori turėti, tiksliau, tau reikia daug duomenų, kad įrodyti, jog jinai ir neveikia, ir kad veikia, žinai. Ir jie tuo metu dar buvo tokie, kad tipo jo mes dar ištemsim, žinai, nes Taip. yra stiprus lenktynininkai ir jų experiences, bla bla bla. Ir tada jie laimi ir tada jie galvoja, čia ir yra kryptis, kur turim varyti, kai realybėj jie jau buvo pasiruošę atsisakyti Zero Side Pods. Jo. Ir tada laimėjo ir jie neatsisakė ir toliau varė į kitus metus ir tada buvo dar blogiau negu prieš tai. Žodžiu, tai buvo klaida galiausiai, ką jie ir pripažino. Aš vat kalbant apie visą šitą Zero Side Pods, ką atsiminiau? Mes turėjom pamatyti Red Bull'į su Zero Side Pods. Bet ir buvo, taigi. Ne. Nu, nebuvo taip Zero Side. Iš viso nebuvo. Jie buvo ploni, bet jie buvo, palauk. Nes šiaip tas... Zero Side Pods, kad iš viso jų net nebėra. Bent jau Tai kiek yra aš labai- suprantu, aišku, mes čia ne inžinieriai ir visa kita, bet... Zero Side Pods. Side Pods dabar yra tokie, ne? Taip, Tokie išsikišę. Taip. Zero Side Pods yra, kada jie susispaudė, bet ten jis yra... angos. Jie šoniniai. Nu, tokios yra angos, bet jis yra prie kėbulo. Taip. Suspaudusios. Tai Red Bull'as su ta savo legendinė RB19, RB20, tas jo greičiausias mašinas, jų buvo šiaip normalios iPodai. Taip. Jie močni buvo. Dabar jie introducino šiais metais tas su jau suspaustais. Ten yra ne Zero Side Pods, bet ten yra ploni viršui ir siauri prie šonų. Okay. Side podai. Tai nėra Zero, bet ten jau yra arčiau. Nu, ten yra praktiškai tas pats konceptas, kas Zero Side Pods, bet, nu, tipo, ale pritaikytas, nu, kaip čia pasakyti, nu, biški labiau išgeneruotas. Okay. Tai va, tai man, tai dėl to, bet šį grįžtam prie Mercedeso, tai jeigu jie būtų nelaimėję Brazilijos, tada jie būtų tikriausiai anksčiau gal sugrįžę į šitą formą. Tai visiškai, aš manau. Tai tas labai įdomu, šiaip iš tikrųjų. Nu, tai va tas ir yra, kad 26. Bet čia irgi, va tas ir yra, žinai, nu, tipo, dar viskas antiek neaišku, nes Ferraris yra lygiai tokie pačiai pozicijoje kaip Mersas. Jie labai didelius resursus turi, bet jie niekur Nu, nėra. bet Ferraris daug metų jau Daug niekur metų, nėra. šiaip jo. Ferraris yra ta komanda, kur, kur patys fanai, mašina gera, komanda gera, nieko nekeičia. Žinai, tai vairuotojai geri, nieko nekeičia. Bet tada ir jie turi tos šiaip labai gerus sezonus, ne? 2019 metai Vettelis vos nelaimėjo prieš Hamiltoną. Ta prasme, Ferraris realiai buvo visada artimiausias konkurentas Mercedesui, visada taškas į tašką jie pjovėsi. Tada atvarė Red Bull'is ir įsijungė tą kovą. Nu, čia jau 21 metai jau pradėjo ten. Aišku, Red Bull'is jau ir anksčiau įkabino jos, bet jau ne taip stipriai. Bet Ferraris visada buvo tas, kur dar tokį mažą žingsnelio reikia, kad tipo galėtų grįžti savo tą visą Schumacherio laikus, ne? Taip. Bet jis neatėjo. tas žingsniukas jis neatėjo, jis ėjo ir praėjo. Jo. Ir dabar žiūrint į Leclerc'ą, ta prasme, kokias jis turi šansus, nu tipo, aš suskaitau ir kaip lenktynininką, Ferraris kaip komanda irgi nėra bloga, bet realiai kokie realistiški šansai yra jiems kovoti dėl čempiono. Šiais metais tai Ne, šiais. Aplamai. Aš manau, kad kažkada ateis. Bet tai jau tas kažkada eina kada paskutinis buvo. 27 Kimi Raikkonen. Kimi Raikkonenas. Nu tai tas jau kažkada jau eina. Jeigu jau- neklysiu, 27. Gal ir klysiu, gal... Ne 29. Ne. Nu, iki 10. Jo, tai Kimi Raikkonenas buvo paskutinis jų vairuotojų čempionas. Taip. Ir konstruktorius buvo su Schumacheriu ir Mas. Tai čia Taip. dar anksčiau. Ir jie visada yra per 3 taškus nuo čempiono. Bet Aš niekada manau, nelaimi. kad jiems kažkas suklikins, arba jiems kaip? labai paeis su regulationais, kad tarkim, Nu, 26. tarkim, pataiko į dizainą. Jo, žinai, nu, tipo from the ground, jie pataiko į dizainą ir Leclerc'as, jo. Hamiltonas, važiuojam, žinai. Nu, bet čia, žinai, čia yra viena iš vos net ten... Bet dėl žinai, to ir procentų. man nepatinka new regulations. I get it, kad, nu, Bet tipo, niekas- tobulėt jo. mašinas turi, Jo. bet to pačiu tas duoda, kad visi vėl from the bottom. Ne, va, kaip tik komentatoriai sakė, kad regulationai ne kas 3 metus turėtų keistis. Jo, iš Jie tikrųjų. tikrai labai keista. 6-8 metus, kad nu, tik prasideda tikrieji, Ne, palauk, tikrosios dabar tai lenktynės. bus, dabar pirmieji reguliationai keitės 21.
Taip, nu kai... Ir Ne, dabar 22. 22. 23, 24, nes 22 Red Bull, Mersas nebepataikė su dugnu. Kada ir kur to Adrian Newey magistras parašytas. Jo, doktorantūra to parašyta. 22 metais, taip teisingai. Tai jo 4 metus ir vėl radikaliai keisti. 3. 22, 23, 23 ir 24. Ai ne, 4, 25 dar. Nu, Tu tai teisus, 4 metai. Tai per trumpai. Bet labai trumpai. Nu tai taip. Prasme, tu čia vos spėjai mašiną savo, o dabar mes... Dabar mes matom lenktynės. Prasme, 3,5 metų Mersui užtruko išsiaiškinti konceptą savo. Taip. Ir jie dar turi 1,5 metų. Pirmi metai, kada mes daugiau negu 2 laimėtojus turim. Į voreliai. Ir nes Maksas pataikė, žiauriai pataikė ne Maksas, Red Bullis pataikė su mašinos konceptu, ne? Taip. Liuks, viskas tvarkoja, ne? Pasisekė. Bet dabar, kai jau visas laukas susilygino, ar nebūtų dar geriau duoti kokius dar 4 metus? Kokiais 30-ais skaičiai? Atidirbti mašinas dar labiau? Tai būtų įdomu, aš manau. Nes dabar to automatiškai, tarkim, toksai įsivaizduojamas scenarius. McLarenas, pataikė dizainą mašinas, viskas cool. Ir dabar pirmą pusę sezono regulationų Red Bullis laimi. Ir tada atsiveria, dabar Red Bullio performances sumažėja. Ir tai atidaro duris grįžti Mersui, McLarenui, ir, tarkim, Ferrari, jeigu, tarkim. Tai tu turėtum likusius kokius 4-5 metus, kur tu nežinai, kas laimės. Taip. Tu gal statai už Red Bullį, nes jie pastoviai laimėjo, bet tada tu žiūri Maclareną, kuris visus lenkia, ir dabar žiūri Mercedesą, kuris visus pralenkia normaliai. Taip. Ir tada tu turi tokį Ferrari, kuris karts nuo karto gali ištraukti performance iš savo skrybėlės. Ar, aš asmeniškai... O dabar ateina regulationai, kurie niekam nepatinka, niekas jų nenori. Toksai, kur tipo... Ir vėl nunulina viską, ir tu toksai lieki, ta prasme, kaip fanas, toksai, tipo, cool, kad galbūt užmuš Red Bullio dominavimą. Nes fanam, ta prasme, vis tiek dominavimai turi savo... Bet pasibaigė dominavimas. Bet dabar jau realiai tai baigė šį sezoną antrą pusę, ne? Realiai. Daugiau negu pusę. 14 lenktynių turėjom. Turėjom 14 lenktynių ir Maksas paskutinių 5 ar 4 nelaimėjo. Tai čia Makso dominavimas. Dominavimas, bet jisai vis tiek pirmauja. Tai nėra, kad jisai vis tiek... Bet jisai nebėra tokio lydo. Kiek pasiliko dabar? 70 lydas? Jo. Šį kartą jisai greičiau atvažiavo už Noris. Norisui vis blogiau darosi su... Norisas, jo. Aš manau, kad jis nepaims Norisas. Aš manau, kad nėra pasidar jo tas kūros tokios. Jisai šiaip kaip greitis, tai, nežinau, Piastris tai ta prasme, jisai kaip Kimi Raikkonenas iš savo charakterio, ledinis, žinai. Bet greitis jo tai yra didžiulis. Jeigu McLarenas turėtų tokią strategiją kaip Red Bullis, neskaitant dabar paskutinių ten lenktynių Vengrijoje. Tai ten yra išimtis. Čia yra mistakes were made. Bet sumauti vienas lenktynės per metus. Taip. Performance. Kur palyginus McLarenas per šį sezoną, kiek kartų buvo, tikrai sen. Kur tikrai turėjo. Tai aš manau, kad jeigu Norisas gautų Red Bullio strategijas, tikrai turėtų šansą į šių metų championshipą. Aha. Tas 70 taškų tikrai nėra kažkas tokio, tai yra didelis skaičius, bet tai nėra kažkas tokio, ko tikrai neįmanoma būtų. Tai jeigu tu šauni strategijas, kur tau pelno pirmą ir antrą pozicijas, tai tu tą taškų skirtumą sutirpstinsi toj pat. Nes tu užimi tas daugiausiai taškų duodančias pozicijas ir atėmė jas iš pirmaujančių. Tarkim, jeigu Maksas toliau finišuotų trečias ir Lando su Piastri pirmi ir antri, tai čia tas Maksas. Piastri pirmą vietą atiduoti? Rūkščiai. Jo. Tai nežinau. Tai tu, bet jo, grįžtant prie regulationų, tai man asmeniškai, tai teisus per trumpai. Ir jie nepraturtins sportą ir nežinau, šiaip negražias tas man. Man turi šiek tiek to old school'o, to tokio gal, bet gal ne to reikėtų formulį, nežinau. Dar, kai pamatysiu jau eteryje, tada ir nuspręsiu, ar man jos patinka ar ne. Jo. Bet jo, sutinku. Kai announcina tas dabartinės mašinas, tai šiaip iš tikrųjų mačiau, kad, šiaip atrodo nice. Ir šiaip pasitvirtina, labai daug panašių mašinų buvo. Pradžiai. Taip. Bet man yra įdomu,
norėjau paklausti tavęs. Žinau, kad nesi fanas, bet kas vyksta su Aston Martin? Aš nekalbu apie Stroll, apie Lance Stroll, Crash Stroll. apie jo, apie Lance Strollovič pamirškim. Bet kas vyksta, Alonso, ar tenais jų developmentas, jų, nu jo, ar jos, tarkim, outdevelopino ir jie nebepasivėja, ar kas vyksta? Man asmeniškai tai buvo smagu žiūrėti Alonso. Kaip jisai turėjo performance. Praeitais metais? Jo. Tai taip, man irgi tai buvo fresh, toksai kažkas. Nes aš nežiūrėjau Formulės 1, kai Alonso yra laimėjęs. Taip. Tai man buvo tas toksai fresh dalykas, naują podiumo dalyvį turi. Jo. Ir kai jo šiais metais nėra, nu ir net nėra eteryje, galim vadinti. Jo. Nu, tipo, jie Visiškai niekur. P12, P9, P14, ten dar kažkur. Bet vat kas atsitiko, ta prasme, kai aš tokių vilčių turėjau, man, nu nes, žinai, Formulė 1 dominuoja visas tas pačias komandos pastarosius 20 metų. Taip. Žinai, Red Bullis yra jauniausia komanda, kuri dominuoja sportą. Ai, nu dominuoja, jo. Jo, Red Bullis, kurie dominuoja. Haasas yra bendrai jauniausia komanda. Ne, Mercedesas yra jauniausias. Tipo, kad po Braun GP. Taip. Nu, nebent tu skaitai, kad jie tenais 50 ar 60 metais dar dalyvavo. Ai, nu jo, nu šiaip, tipo, nu nežinau. Nu, arba gali sakyti, kad kai jie suplaino McLareną enginais. Nu, jo, šiaip nežinau, kaip tą įvardinti, bet, na, tipo, pointas yra, kad tai iš tikrųjų tas, tie lyderiai praktiškai nesikeitė. Nu, apart ten išimties kaip, jo, Braun GP ir Renault. Taip. Laimėjęs Alonso kelis kartus. Bet, tipo, realiai, Ferrari, Mercedes ir Red Bulliai. Ir McLarenai, biški tenais turėjo savo, su Hamiltonu, tą visą savo laimėjimų paskutinę tokią erą rimtesnę. Bet viskas. Ir staiga atvaro Aston Martinai. Ir aš galvoju, naujas konstruktorius. Taip. Nu, ta prasme, ir geras vardas, žinomas vardas Aston Martinas. Ir stiprus line-upas apart Strollo, čia mes nekalbam. Aš sakau, šiam pokalbį mes neminim Strollo. Čia one driver team. Jo, mes kalbam apie kas performa, apie gerus dalykus. Tai man atrodo, kad tipo, P3, P2, kabina Maksą persvarą, ne? Ir tada bum, po vasaros, ne, man atrodo, atostogų. Anksčiau biški jie pradėjo fallbackinti ir McLarenai atsibudo. Jo, ir tada McLarenai. Jų upgrade'ai visiškai neveikia. Visi upgrade'ai juos lėtino, tada jie Ir jie nežinojo, kodėl. Las Vegase ar kur, bet Amerikos pusėje nusijėmė visus upgrade'us, važiavo su vos neplika mašina ir greičiau vėl šoko ten į P4 ar P3. Okay. Ar ne Brazilija buvo, nu žodžiu. Kad jie irgi iš nieko nusijėmė upgrade'us, pradėjo važiuoti, mašina važiuoja. Nieko savo. No. Tai vad nežinau, ar pas jų yra problema su upgrade'ais, jie juos rašina, ar pas jų data nesueina. Variantas, nes, savininkas tas Lawrence Strollas, tai jisai reiklus ir savininkas. Aš daug girdėjau apie jį, kaip apie labai reiklų, labai daug spaudžiantį žmogų. Jisai suinvestavęs yra tenais ne 100 milijonų. Ne, tai aš tikiu, kad jisai nori rezultatų ir visą kitą, bet jisai ir turėtų suprasti, kad tai yra beveik rocket ship science, space science, tipo... Jo, spaceship engineering. Tai žinai, ir jisai turėtų suprasti, kad čia ne tas dalykas, kuriame reikėtų skubėti. Bet žinai, tu suleidi savo pinigus tokius į sportą, tu nori performance, tu nori rezultatų, čia toks yra... Vienintelis dalykas, kur tu gali greitai suleisti pinigus ir greitas rezultatas, tai yra Amazonas. Užsisakai ir gauni kitą dieną. Gerai, ne Lietuvos atžvilgiu, bet tas ir yra. Vat kaip ir su Ferrari, skubėjo su upgrade'ais, neveikia, tuo metu, aš nežinau, ar čia tiesa, kad jie skubėjo su upgrade'ais, bet jų upgrade'ai neveikia. Aš tiesiog žinau, tai koreliuotų su tai, ką aš girdėjau. Taip. Reiklus, jis atleido Atmar Safnauer, tą visą team principal. Pakankamai greitai dar, ne? Sakyčiau, kaip pažiūrėsi, žinai, man atrodo, kad dar ilgai visai, 1,5 metų kažkas tokio jisai išbuvo. Ir pakeitė į Mike Crack. Mike Crack, jo vardas yra Mike Crack. Ir tas performances nepasikeitė neviškai Timo. Apart to, kad pradėjo Alonso ten laimėti. Bet ir kaip ir visi šneka, kad reikia metų 2, kad team principal duotų influence. Taip. Tai kaip ir
jau dabar turėtų rodyti Fred Vasseur rezultatai, James kaip jau James Vowles. Vowles. Jo. Tai jų jau rezultatai pradėtų rodytis dabar, šį sezonas, va tas toksai. Nu, Tai abiems rūkščiai einasi. Nu gerai, Williamsai pasiteisino. Aš sakyčiau taip. Ferrari? Bet Binotto grįžta į Sauber. Ką ir norėjau paminėti. Nu, jisai grįžta, bet Binotto buvo atleistas, nors jų komanda buvo P2. Jo, tas buvo keistas sprendimas, iš tikrųjų. Jie per ilgai užsisėdėjo P2, P3, P4, žinai, nu, tipo, ir jisai buvo atleistas. Jisai Tai buvo su atleistas, Vasseur, nes nu, aš manau, kad jam, čia irgi, žinai, nu, toksai, kiek laiko jam dar skirs. Va būtent. Kiek Nes laiko aš manau, kad jisai on the hot seat toj pataps. tikriausiai. Nes, daug nu šansų. gerai, komandai nėra gerai, kai labai dažnai team principal keičiasi ir visą kitą. Jo. Aš manau, kad šiaip duosim normaliai, ta prasme, laiko. Ja? Nu, Subręs. šiaip kol kas jokių atgarsių nėra, niekas nieko apie tai Jo. neišneka. Aš manau, kad šį dar sezoną jie nurašys, vis tiek reikia asimiliuotis ir panašiai. Ir yra šiaip labai daug ir kitų išorinių faktorių. Šiaip, žinai, Ferraris bendrai paėmus nėra lėtas. Bet kad Praeitais metais jie gerai visai performino, nes Bet tiesiog, kad kiti greitesni. Žinai, atsibūdė McLarenai ir dėl to ir Mersas ir dėl to jaučiasi kaip Ferraris neperformina. Nu, ja. Jo. Tai ką? Skaičiau, daros biški šalta. Tai varom šildytis. Ne? Jo, reikia ką vasaros atostogas. Tokia ir vasara. Tokį ir vasarą, tokį biškelį. Nežinau, čia prapliupo. Ja. Bet šilta vasara. Šilta. Tai jo. Bet jo, dabar formulė eisi į vasaros atostogas, bet F1 boksai nesustoja. Na, vienas boksim. Mes visada rasime apie ką pašnekėti, tai Jo. milijonas dalykų vyksta ir be pačių lenktynių. Taip. Šiaip bus. mes palyginus, įdomu pažiūrėti, kiek mes laiko prašnekėjome apie pačias lenktynės ir kiek apie šiaip side dalykus. Padaryti statistiką, kiek mes nusišnekam ir kiek kalbam apie lenktynės. Čia kaip buvo kažkada Jake Paul video paskaičiuota, kad per visas 10 minučių video, pačio video gal minutė pusantros buvo, visa kita buvo Fileriai. kaip jisai, ne fileriai, o plugina savo merčą, kažką reklamuoja. Ten 8 Savo minutės. kriptozų, kriptovaliutą. 8 minutės jisai reklamuoja. Savo Žinai, business kur plan. viskas kaip ir paslėptai, bet, tipo, merčas čia dar kažkas ir ten original contentą ten minutę. Jo, realiai mes naudojam šitus podcastus paventinti dėl Perezo ir pagailėti Juki. ir pradėti, žinai, ir apie McLarenus. McLaren nieko nori. Bet jo, tai F1 boksai nestoja ir bus ką aptarti silly season. Kitas mūsų podcastas bus vėliau biškelį, kitą savaitę. Biški vėliau, bet Biški aš vėliau. nemanau, kad mes per daug ir nusivėlinsim. Mūsų antrą seriją išėjo ketvirtadienį. Jo. Šitą galbūt anksčiau išeis, galbūt irgi. Tai visas mūsų ketvirtadienį. serijas ketvirtadienį. Nu, tai va. Tai va, šitą išeis kaip šeštadienį. Nu, tai va. Tai Nėra va. kažkas Biškį tokio. nusivėlė. Tai va, tai tikrai bus dar ką pakalbėti, yra dar nemažai, norim topikų pajudinti ir iš Formulės 1 istorijos, norim pajudinti visokiausių įdomių faktų ir kitų galbūt šiek tiek lenktynių. Tai va, Aš buvau Kristijonas. aš Dominikas. Ačiū, kad žiūrėjot.